Elin Hilderant, miestelis prie vandenyno. Ištrauka. Hope. Gandus, kad permiegoję su Briku, jie atlaikė už tai iškėlusi galvą ir neištarusi to klausimo nei vieno žodžio. Elektra per pertraukas ir vėl pradėjo vaikštinėti su Briku, dėl to jis visur vėlavo, kad prie kiekvieno fontaną turėdavo sustoti pasibučiuoti. Matot, juos Hope norėjo suvemti, o Allegra nenustojus aptikinėti ir su Janu Coburnu. Brikai sakydavo, kad ketina būti namie ir ruoštis baigiamiesiems, tėvams suokdavo, kad palauks prie gatvės Holis ir drauge važiuos mokytis draugėmis, o pati šokdavo į raudonoje Jano Coburno kamerą ir mėgdavo mokytis oralinių malonumų, subtilybių, vaizdų saulėlydį atokiame paplūdimio kamelėje Madekvečiame. Gavusi progą, Hope turėjo pasakyti Brikui, taip, Allegra susitikinėja su Janu, taip, Allegra miega su Janu. Hope buvo įsitikinusi, kad iš tikrųjų gandai apie ją ir Briką taip greitai nutilo, nes jos pasistengė užkasinti pati Allegrą. Ji bijojo, kad Hope gali visiems papasakoti apie santykius su Janu Coburnu. Netokia maloni buvo mintis, kad niekas, būdamas blaivaus proto, negalėjo įsivaizduoti savo norų su jie besimylinčio Briko. Hope ir toliau vylėsi, kad Allegra susimaus. Negali visą vasarą palaikyti dvigubų santykių šioje mažytėje saloje ir neįkliūti. Jai tai reikia palaukti, bet laukti labai sunku. Mokslo metai į pabaigą, oras šilo. Baigiantis pirmąją birželio savaitę, Hope jau bus kuo geriausiai pažymiais išlaikiusi egzaminus. Mokytis nebeliks prasmės, nebereikės netgi repetuoti groti fleita. Vos baigus mokslus pradės darbuotis švenčiausios mergelės Marijos bažnyčios klebonijoje, bet tai bus ramus ir bendravimo neapsunkintas tingina darbas. Turės padėti poniai Agiar, tvarkyti bylas, ieškoti medžiagos tėvo Deklano pamokslams, atsakyti skambučius ir nesibaigiančiam lankytojų srautui pranešti, kad mišios laikoma šeštadienį 17 val. Sekmadieniais 8:30, 10 ir 11:30, kad eilinėmis savaitės dienomis mišios vyks 7:30, mišios ispanų kalba laikomas sekmadieniais 19 val. Kol kas grįžus iš mokyklos įsitaisydavo tarp dviejų guobų tampriai pririštame hamake su vaizdu į Polį uostą paskaityti. Allegra jau kiekvieną popietę traukdavo su draugais į paplūdimį gerti vyresniosios mūtos sesers nupirkto alaus, o tada be sąmonės vairuotis ant smėlio. Allegra niekada nekvietė Hope kartu, o Hope draugai tuo metu skaitė knygas savo namuose, savo hamakuose arba sėdėjo rašydami stojamuosius rašinius koledžams. Hope guodėsi mintimi, kad jau kitą pavasarį jie bandė įstoti į Virdžinijos ir Vanderbilto, o gal netgi Diko universitetus, o Allegra lauk žinių ar bus priimta North Ponduko koledže. Ir vis dėlto jautėsi vieniša.